dieną, jeigu lengviau skaičiuoti, įdarbiname apie 20 vairuotojų. Ar 80% darbuotojų, ta dalis iš užsienio, dirba pas jūs dėl to, kad atlyginimas jiems yra priimtinas, o lietuviai dėl to, kad nepriimtinas? Kalbame apie atlyginimą, atlyginimai yra atlyginima, ne? Bet konkurencingumas, mes nebūtumėm konkurencingi. Ar jums atrodo socialiai atsakinga mokėti tokią proporciją atlygį? Jiems čia sąlygos yra, žinant, kokį atlyginimą jie gali gauti savo šalyse, yra geros. Ką atsakytumėte tiems, kurie sakytų, jog galėtumėt savo dalį pajamų skirti darbuotojų atlyginimų draudžiamų atlyginimų didinimui? Per 6 metus 46 kartus buvo neapmokamų atostogų išėjęs. Ar šis skaičius jums atrodo normalus? Girteka. Apie šią įmonių grupę priklausančias bendrovės Metransport ir Girmeta kalbėjome pirmosiuose dokumentinio serialo serijose. Iš pradžių teigia, kad atsakymus gali pateikti tik raštu, vėliau Girtekos atstovai nusprendė duoti interviu ir vaizdu. Lankausi Girtekos biure Vilniuje, kur susitinku su Girteka Transport direktoriumi Mindaugu Paulausku. Trečioje dokumentinio serialo apie šiuolaikinės vergijos bruožus transporto sektoriuje dalyje turime galimybę išgirsti ir vergiškomis darbo sąlygomis kaltinamos įmonės poziciją. Pradėti norėčiau nuo to, kaip yra apskaičiuojamas darbuotojų atlyginimas. Galėtumėt pasakyti, kokiu pagrindu, kaip tai vyksta? Tai aš visų pirma norėčiau pradėti, kad mūsų įmonės grupės vilkikai yra, seniausias vilkikas yra daugiau negu 2 metai. Ne? Ir visi turi naujausius tachografus, kur iš tachografų mes duomenis gauname į mūsų sistemas ir tada jau mūsų sistemos duomenis apdorojami. Yra skaičiuojami dieninis šventinis atlyginimas, savaitgalinis atlyginimas, yra skaičiuojami komandiruotpinigiai. Jo, taip pat mes per mūsų vidinį monitoringo centrą reikia pabrėžti labai, kad darbuotojas yra atsakingas už vairuotojų darbo ir poilsio režimą teisingą. Tai mes tam skiriame tikrai labai didelį dėmesį. Turime, kaip minėjau, monitoringo centrą, kur atsitikus įvykiui, pavyzdžiui, jeigu vairuotojas per daug laiko važiuoja, arba jau reikia stoti atstovai, tai pas mus iš karto iškrenta įvykis ir jau monitoringo centras reaguoja, skambina vairuotojui, kad reikia daryti atstovą. Būna ir aišku, kad jau reikia važiuoti, jau per ilgai stovi atstovai. Tai viskas vyksta tachografų pagalba, iš kur mes gauname duomenis į mūsų sistemas. Koks yra vidutinis atlyginimas vairuotojo Girtekoje? Matote, vairuotojo negalima sakyti atlyginimas. Tai yra vairuotojo, kaip čia pasakyti, įplaukos susideda iš vairuotojo atlyginimo. Tai minimalus padaugintas iš 1,65 koeficiento ir iš komandiruotpinigių, tai yra dienpinigių, priklausomai kokiose šalyse vairuotojas važiavo. Na, kokia ta suma galėtų būti? Galit kažkokį tai įvardinti skaičių, kaip atskaitos tašką? Jo, tai kaip atskaitos tašką aš tai galiu pasakyti, kad bendrai tai yra apie 60-65 eurų. Buvo bendra suma? Čia bendra, nu, čia į dieną, aš turiu omeny, kad lengviau būtų skaičiuoti. Tai kiek gaunasi, du virš 2000? Iki 2000. Iki 2000? Taip, minus 2000. Kokią dalį sudaro ta draudžiama pajama, draudžiamos pajamos ir dienpinigiai? Kokia ta proporcija? 40, 60, 30, 70? Nu, vėlgi, tai labai priklauso, kokiose šalyse vairuotojas buvo komandiruotės metu, bet apie 40% sudaro atlyginimas. 40 draudžiamų pajamų ir 60 dienpinigių. Taip. Ar jums atrodo socialiai atsakinga mokėti tokią proporciją atlygį? Nu, suprantate, čia turbūt ne man yra klausimas, nes... Bet jums kaip atrodo?
Man tai atrodo, kad tai yra viskas teisingai, neveltui turbūt yra ir tas koeficientas, kuris yra pakeltas nuo 1,3 iki 1,65. Ir nereikia pamiršti, kad ir minimalus atlyginimas jis kiekvienais metais kyla, atsižvengiant į situaciją. Tai aš manau, kad tai yra teisinga. Bet ar socialiai atsakinga? Aš manyčiau, kad taip. Kritikai sako, kad samdydami Ukrainos ir Baltarusijos darbuotojus, jūs siekite sutaupyti. Ar sutinkat su tokiu požiūriu? Tikrai ne. Tikrai ne, nes nekalbu apie visą sektorių, kalbu tik apie mūsų įmonę. Mūsų įmonė tiek administracijos darbuotojai ne, yra iš kitų šalių, yra iš Rusijos, Armėnijos, Kazakstano. Aš kalbu apie administracijos darbuotojus. Lygiai tas pats yra vairuotojai. Yra lietuviai, ukrainiečiai, baltarusai. Ir sąlygos yra visiškai vienodos. Ar tai būtų lietuvis, ar tai būtų ukrainietis, ar tai būtų baltarusis. Todėl jokio išskirtinumo pas mūsų įmonėje nėra ir kuo aš labai didžiuojuosi. Kokia tai yra procentinė išraiška dirbančių lietuvių ir užsieniečių jūsų įmonėje? Sakyčiau, kad tikslios statistikos nepasakysiu, jo, bet skaičius auga pasitarbuotojų. Skaičius yra augantis, tai sakyčiau, kad iki 20% yra lietuvių ir apie 80% yra ukrainiečiai, baltarusiai ir kitos šalys. Ar 80% darbuotojų, ta dalis iš užsienio, dirba pas jūs dėl to, kad atlyginimas jiems yra priimtinas, o lietuviai dėl to, kad nepriimtinas? Nu, kaip pasižiūrėsi. Juk... Kaip jūs manot? Nu, aš manau, kad kaip ir įmonė tik transporto sektorių, taip, išvažiuoja žmonės dirbti. Mano draugai yra išvažiavę ne į Angliją, į Norvegiją išvažiuoja dėl geresnio atlyginimo. Lygiai taip pat nepaslaptis ir turbūt aš nieko prieš, jeigu vairuotojas ir lietuvis išvažiuoja dirbti į Angliją, į Norvegiją ir uždirbti didesnius pinigus, o mes sugebame pritraukti tiek ukrainiečius, tiek baltarusius. Jiems čia sąlygos yra, žinant, kokį atlyginimą jie gali gauti savo šalyse, yra geros. Ir mes labai džiaugiamės, kad jie pasirenka mūsų įmonę. Nes tikrai aš, kodėl aš tuom labai džiaugiuosi ir labai didžiuojasi, kad nes 60-70% vairuotojų pas mus įsidarbina pagal rekomendacijas draugų. Kad suprasti skaičiais, pas mus į dieną, jeigu lengviau skaičiuoti, įdarbinamės apie 20 vairuotojų ir apie 4 administracijos darbuotojus kiekvieną dieną. Apie 30-40% vairuotojų būna, kad išeina iš mūsų įmonės, paieško laimės kitos įmonės ir apie 30-40% vairuotojų visą laiką grįžta pas mus. Tai spręskite patys, ar mūsų įmonė patraukli vairuotojams ar ne. Man atrodo, kad labai patraukli. Jūs minėjote apie lietuvius, kurie išvyksta ieškoti geresnio kasnio užsienyje. Aš taip pat turiu pažįstamų ir brolis yra užsienyje, tai aš tą kontekstą puikiai suprantu. Bet ar sutiktumėt su mintimi, ką sako taip pat kritikai, kad kviesdami žmonės iš užsienio, iš Ukrainos, Baltarusijos, na, jūs mažinate atlyginimo kartelę ir lietuviai tiesiog nedirba šitam sektoriui? Nu, aš nesutikčiau su to. Aš nesutikčiau. Kiekvienas turbūt renkasi tą, ką nori dirbti. Ir kur nori dirbti. Bet mes kalbame apie atlyginimo dalį. Jeigu ta atlyginimo dalis būtų didesnė, tai ir lietuvių daugiau būtų. Ir iš to išplaukė mintis, kad kritikai sako, jog dėl to tiek... Jo, bet visą laiką mes kalbame apie atlyginimą. Atlyginimą yra atlyginimą, ne? Bet konkurencingumas. Mes nebūtumėm konkurencingi. Juk mes konkuruojame ne tik... lietuviai su lietuviais, ne tik su vokiečiais, prancūzais, taip, juk mes konkuruojame su tais pačiais vengrais, su tais pačiais bulgarais, su rumūnais ir paprasčiausiai vairuotojai tu dirbti kitos šalis mūsų nukonkuruotų, mes būtumėm nekonkurencingi. Tai kaip jūs stengiatės būti konkurencingais, jeigu kalbėtume apie atlygio sferą? Tai žiūrėkit, vėl kartojusi, minimalus atlyginimas padaugintas iš 1,65 koeficientą. Minimalus atlyginimas metai iš metų, kiekvienais metais kyla, koeficientas padidintas nuo 1,3 iki 1,65. Tai aš čia niekur neižvilgiu, kad mes kažką mažinam, kažką neprimokam ir panašiai. Aš manau, kad mes elgiamės sąžiningai
ir dirbame pagal taisyklės. Tai jūs mokėdami minimalų atlyginimą savo vairuotojams, tokiu būdu... Kart 1,65, naktynės ir šventinės. Tokiu būdu jūs išsilaikote ir esate konkurencingi Europos rinkoje. Taip. Dar, ką sako profesinės sąjungos, kad lyg jūs lobstate darbuotojų sąskaitą. Mokate, kaip mes kalbėjom, nedidelius draudžiamus atlyginimus, bet tuo tarpu, pavyzdžiui, perkate vilkikus, berods nesnį 2000 vilkikų įsigijote, kurio vieno kaina yra nuo 80 tūkstančių BPVM, jūs gal sumą galėsit patikslinti, kiek sumokėjote. Statote logistikos centrus, kur investicijos siekia apie 60 milijonų. Ką atsakytumėte tiems, kurie sakytų, jog galėtumėt savo dalį pajamų skirti darbuotojų atlyginimų draudžiamų atlyginimų didinimui? Aš atsakysiu turbūt taip. Ne viskas susideda tik tai iš atlyginimų. Juk yra ir kitos darbuotojų gerinimo sąlygos. Pavyzdžiui, paminėkime mūsų vairuotojų akademiją, kurioje dabar dirba daugiau negu 30 darbuotojų, kur vėlgi reikia investuoti į vairuotojų apmokymą. Pas mus kas metus vairuotojai praeina mokymus. Yra klientai savo audito metu nustato, kad sakykime, mes esame nepakankamai geri ar ten, mes vėl turime mokytis. Mes nuolat kartuojame vairuotojams darbo ir polisio režimus ir panašiai. Taip pat nereikia pamiršti, kad vairuotojai gauna ne kartą per metus ir dovanas, kaip kombinzonus, striukės ir panašus projektai gerinantis vairuotojų sąlygas, tai nereikia atsižvelgti vien tik tai į atlyginimus. Bet jeigu kalbėtume apie atlyginimą, ar sutiktume dalį pelno arba pajamus jūsų didesnės negu pelnas gerokai, skirti darbuotojų atlyginimams? Jie nuolat yra, sakau, kylant minimaliam atlyginimui ir kylant koeficientui, automatiškai didėja ir vairuotojų įplaukos. Jūs papildomai nematot jokio poreikio pagerinti darbuotojų atlyginimus šioje vietoje? Jeigu mes sugebame pritraukti vairuotojus, vairuotojai atvažiuoja dirbti, per atlyginimo prizmę aš manyčiau ne, bet tikrai reikia galvoti apie kitas vairuotojų gerinimo darbo sąlygas, apie kurias mes tikrai labai smarkiai galvojam. Ir vėlgi, priminsiu tuos pačius skaičius, kad mes kiekvieną dieną pritraukiame po 20 vairuotojų. Tai reiškia, vairuotojams mes esame pirmas pasirinkimas. Tai sakykit, Mindaugai, aš teisingai jūs išgirdau. Tol kol yra toks susidomėjimas jūsų įmonė ir tol kol atvyksta netgi 20 darbuotojų per dieną, tol kalbėti apie draudžiamų pajamų dydį nereikia. Nes tai lyg rodo, kad darbuotojams to pakanka. Teisingai taip, išgirdau jūs. Taip, jeigu formaliai kalbam, taip. Kai kalbėjau su darbuotojais, jie nepaminėjo gerų sąlygų jūsų darbe, nekalbėjo apie gerus vilkikus, nors mes žinome, kad jūs juos turite. Jie kalbėjo apie išskaitas, negautus grynuosius pinigus, sunkias darbo sąlygas, netgi pavartojo tokį žodį, kad besijaučia kaip vergai. Ar pripažįstat, kad taip yra jūsų įmonėje? Ne, tikrai nepripažįstu, bet aš vėlgi grįšiu prie lygiai to pačio, kad mes neverčiame žmonių iš tuo pačiu lietuvių, ukrainiečių ar baltarusių dirbti vairuotojais. Tai turbūt kiekvienas žmogus pasirenka kelią, kokį darbą jam dirbti. Ir jeigu vairuotojas pasirinko vairuotojo kelią, reikia pripažinti ir tai, kad nemažai vairuotojų ir atkrenta. Jie atvažiuoja dirbti vairuotojais, jie galvoja, kad tai yra romantiškas darbas, ne? Kad tai yra Vokietija, Ispanija, Prancūzija, važiuosios, ilsėsios. Bet taip, vairuotojų darbas yra sunkus, ką jie daro? Jie mato tik tai autobamą, degalinės, iškrovimo, pakrovimo vietą. Tai... Bet leiskit pakartoti klausimą, ar pripažįstat, kad darbo sąlygos jūsų įmonėje yra sunkios, kad darbuotojai negauna grynųjų pinigų ir kad yra išskaitos, dėl kurių jie skundžiasi žurnalistams. Reikia pasakyti taip, vienašališkų išskaitų tikrai pas mus įmonėje nėra. Jeigu yra koks nors
sakykime, ginčas ar konfliktas, tai pavyzdžiui, gali būti nuo kelių eismo taisyklių pažeidimo iki didelės žalos, ar tai su vilkiku, ar tai su kroviniu. Pas mus visi tokie ginčai sprendžiami Lietuvos Respublikos teisės aktų numatyta tvarka ir dažniausiai mes stengiamės su vairuotoju, su darbuotoju susitarti. Ir tai yra visą laiką naudingiau tiek įmonei, tiek šiuo atveju vairuotojui, tai pavyzdžiui gali būti sudaryta taikos sutartis. Kodėl aš sakau, kad tai darbuotojui yra naudingiau, ane? Nes mes tikrai visą laiką atsižvelgdami taikos sutarties sumą galime išskaidyti net į metus ar į du metus, kas kartą išskaitydami iš atlyginimo. Tai vienašališkų įskaitų nėra, jeigu to norite paklausti. Bet darbuotojai apie tai kalba. Ir ne tik man kalba, ir kolegom žurnalistą, minėdami jūsų įmonės arba jūsų įmonių grupės. Ar jie išsigalvoja? Pasakysiu galbūt taip. Per 2019 ir 2020 metus darbo ginčių komisijoje mes turėjome 42 ginčius. Iš jų tik tai 3 buvo dalinai patenkinti. Visi buvo kiti atmesti. Tai jeigu kažkas tai mano, kad yra kažkas tai neteisinga ar neteisėta, visą laiką gali kreiptis į darbo ginčių komisiją. Ir dar, ponė Mindaugai, noriu grįžti vėl prie to paties klausimo. Jūs atsakydamas sakot, kad darbuotojai patys pasirenka, ar jiem dirbti ar nedirbti. Ir jeigu sąlygos jų netenkina, jeigu jie kalba apie išskaitas, jeigu darbo krūvis yra didelis, nesubalansuotas darbo ir laiko režimas, tai jie gali tiesiog ir nedirbti. Ar aš teisingai supratau jūs? Nu, žiūrėkit, jeigu man turbūt netiktų mano pareigos, arba aš nenorėčiau dirbti, aš greičiausiai ir nedirbčiau. Tai lygiai tas pas vairuotų. Jeigu sunku dirbti, neištempia, negali būti ilgai be šeimos, dirbti toli nuo savo šalies, greičiausiai toksai darbuotojas ir grįžta pas save dirbti kažkokį kitą darbą. Arba pasirenka kitą profesiją, nežinau. Jūs kalbėjote apie darbo ginčių komisiją, minėjo 40 kelias bylas, aš turiu duomenų apie 27, bet gal ne visus duomenis turiu, bet 27 yra... Tai, matot, 27, tai daug ar mažai jūsų manimų, kai mes turime įmonę apie 20 tūkstančių darbuotojų. Tai yra, kiek yra? Mano klausimas, mano užduoti jums klausimus. Todėl leiskite pratesti klausimą. 27 bylos ir yra kalbama apie 75 tūkstančius eurų nepriemokos, grinais pinigais. 75 tūkstančiai eurų. Iš kur tie grinųjų pinigų? Žiūrėkit, nuo 2020 metų kovo mėnesio pas mus grinųjų operacijų įmonėje nėra ir buvo atsisakyta su COVID-u labai, labai greitai. Tai šiuo metu mes grinųjų pinigų operacijų neturim, o iki tol iš kur grinėjai pinigai atveždavo iš banko į kasas ir viskas. Gali papasakot, kaip tai atrodo? Kiek jums reikėdavo išsigryninti, tarkim, per mėnesį, kai ateina algų mokėjimo metas? Bankas atveža, ar ne, sako, tai turbūt su kažkokia palyda, lagaminais nešė, nes turbūt labai didelės sumos. Jeigu dirba, tarkim, 14-15 tūkstančių darbuotojų, ar ne keletą metų atgal, taip, dabar jų yra daugiau, ir visiems išmokėti atlygį, na, tai atrodo didžiulės sumos. Kaip tai atrodo? Taip, atvažiuoja inkasatoriai, atvažiuoja apsauga, priemam pinigus ir viskas. Kokioj formoj tie pinigai būdavo sudėti maišai, lagaminai? Aš tikrai asmeniškai maišų, lagaminų, bačkų nesu matęs ir taip, banko mašina, inkasatoriai ir viskas. O kur tos pinigus jūs laikydavot, kažkokie seifai? Būdavo. Nu, žiūrėkit, čia jau gal desi, taip yra, seifai yra vieta, kur tie pinigai laikomi. Gal šitam pastatė irgi yra koks seifas? Oi, ne, tikrai ne. Čia turbūt Šiauliuose. Čia vairuotojų nėra. Supratau. Sakykit, Mindaugai, aš suprantu, kad jūs jau atsisakėte esat grinųjų pinigų, taip, bet ar jums tai atrodo normalu 21 amžiuje
turėti tokias procedūras, kada atvažiuoja inkasatoriai, reikia seifų, reikia apsaugos tiem pinigam laikyti? Aš galbūt norėčiau sakyti tai, kad visų pirma, tie grynieji pinigai yra labai puolami ir išpūsti, bet sutikime tai, kad tai nėra nieko nelegalu. Tai yra legalu. Pradėkim turbūt nuo to. Ar tai yra normalu? Žinant, kad vėlgi čia ta istorija yra nuskambėjusi, ne, kad Šiaulių filialė bankomatas yra antras pagal apyvartą, tai reiškia, kad poreikis grynųjų pinigų yra. Ir vairuotojai laukia grynų pinigų, išsigrynina ir važiuoja su grinais pinigėliais į savo šalį. Tai reiškia, tai darbuotojams, vairuotojams yra normalu. Bet mes netgi atsisakius grinų pinigų, daugelis vairuotojų prašydavo, nu išmokėkit man pinigus grinais, išmokėkit. Nu ne, pas mus nėra grinų pinigų operacijos, viskas baigėsi, kasos uždarytos. Dabar kalbama apie tai, kad reikėtų uždrausti grynuosius pinigus, jūs tą padarėt anksčiau. Oi, jūs sutinkate, kad tai būtų faktas, jūsų sektoriuje? Tai faktas, mūsų sektoriuje. Aš vėlgi kalbu už save, kalbu už mūsų įmonę, mes to atsisakėm ir aš atsisakykime ir visą sektorius. Pakalbėkim trumpai apie neapmokamas atostogas. Vienas iš mūsų herojų, Viktoras Vasinas, teigė, jog per šešerius metus 46 kartus buvo neapmokamų atostogų išėjęs. Ar šis skaičius jums atrodo normalus? Labai, labai, labai geras, įdomus klausimas ir jis yra plačiai aptarinėjamas, bet aš taip mėgstu kalbėti ūkiškais pavyzdžiais. Ne? Turbūt mes dirbame 11 mėnesių ir vieną mėnesį turime eiti atostogų. Sutinku, kad neapmokamų atostogų reguliavimas turbūt nėra iki galo pritaikytas tarptautiniams pervežimams. Aš tikrai nenorėčiau, kad vairuotojas 11 mėnesių reise priverstinai, ne savo noru, priverstinai važiuotų 11 mėnesių ir paskui tik tai mėnesį ilsėtųsi. Todėl, jeigu vairuotojas atvažiuoja, pavyzdžiui, apie 60-70 dienų reisą, aš taip gal labai grubiai nuskambės, ne, bet aš manau, kad netgi įmonė didžiąją dalim daro vairuotojų paslaugą, kad jo prašymu suteikia neapmokamas atostogas, pavyzdžiui, 3-4 savaitės, nes vairuotojas nori grįžti į savo šalį ir pailsėti. Jūs įsivaizduokite, jeigu vairuotojas dirbtų 11 mėnesių ir vieną mėnesį ilsėtųsi, mums tikrai nereikėtų 17 tūkstančių vairuotojų. Mūsų įmonėje užtektų 12-13 tūkstančių vairuotojų. Tai vėlgi, jeigu atsirastų, čia sakau, nėra neapmokamų atostogų reguliavimas iki galo pritaikytas tarptautiniams pervežimams. Ne? Bet jeigu, nežinau, atsirastų kažkokios tai iniciatyvos kitokio reguliavimo, kodėl? Galime kalbėti ir galime diskutuoti. Bet pavyzdžiui, šiuo atveju, jeigu paskaičiuotume, gaunasi, kad 7 kartai per metus, tai daugokai. Jo, bet ar teisinga, kad vairuotojas po 2 mėnesių, ar būtų teisinga, jeigu vairuotojas atidirba 2 mėnesius, mes sakome, tu sukaupi 5 dienas atostogų, reiškia, tu važiuok į Ukrainą ar Baltarusiją tik 5 dienom ir po 5 dienų grįžk ir toliau važiuok į reisą. Tada būtų iš kitos pusės turbūt sakytų, kad tai yra neteisinga, žmogus atidirbo 60-70 dienų ir po 5 dienų darbdavys išvaro į reisą. Tai todėl ir noriu pabrėžti, kad turbūt čia labiau darbdavys daro tokią negražiai nuskambės paslaugą darbuotojui, išleisdamas į 3-4 savaitėm pailsėti, pabūti su šeima, galų gale nudirbti ūkio darbus. Ko jūs atsakytumėt kritikam, kurie sako, kad tokiu būdu jūs taupote mokesčius, nes nereikia pasirūpinti to darbuotojų socialiniu draudimu? Žiūrėkit, ką galima būtų atsakyti kritikams? Turbūt nebūtų sąžininga ir mokėti toliau atlyginimą, jeigu vairuotojas yra savo šalyje ir jisai ilsisi.
Neduok dėvę, pavyzdžiui, jam atsitiks koks nors įvykis, remontos namą nukris nuo stogo, o jisai turi būti darbe. Kas tada? Galbūt reikia galvoti, čia aš nežinau, čia tik tai mano nuomonė, gal pratesti terminą, kad ne po 30 dienų jis išsijungia socialinės garantijos, o gal, pavyzdžiui, po 45 dienų ar po 60 dienų, bet čia klausimas turbūt ne sektoriui, o jau valstybei. Su Mindaugu Paulausku Girteka Transport direktoriumi pokalbį pratęsime ketvirtoje dalyje. Pasitelkę ypač skaudžius liudijimus, joje išryškinsime, kaip kai kurios transporto įmonės spaudžia savo darbuotojus iki paskutinio atodūsio tikrąja to žodžio prasme. Kai kurie jų iš reiso nebegrįžo.